Penktadienio naktį Lietuvos oras vis dar yra ciklonas, todėl naktis nusimato lietinga, palis daugelį rajonų. Vyraus šiaurinių krypčių vėjas 50 m per sekundę. Oras atvės iki 4-9 laipsnių šilumos. Penktadienio diena bus debesuota su pragiedruliais, vietomis nedidelis lietus. Vėjas šiaurinių krypčių 6-11 m per sekundę. Oras šils iki 9-14 laipsnių šilumos. Šeštadienio naktį, tiek dieną, tiek naktį, lietaus tikimybė bus nedidelė. Vėjas šiaurės rytų 4-9 m per sekundę. Naktį oras atvės iki 4-9, šiauriniuose rajonuose iki 1-3 laipsnių šilumos. Kai kur šalnos sieks ir 4 laipsnių šalčio. Diena bus gana šilta, oras įšils iki 10-15 laipsnių šilumos. Sekmadienio naktį lietaus tikimybė nedidelė. Vėjas taip pat šiaurinių krypčių, nestiprus. Oras vietomis atvės iki 1-6 laipsnių šilumos. Kai kur atvės kiek mažiau, iki 8 laipsnių. Vietomis dirvos paviršyje bus šalna, sieks 5 laipsnių šalčio. Sekmadienio dieną lietaus sulauks jau pietrytinis šalies pakraštys. Vėjas šiaurės rytų 3-8 m per sekundę. Temperatūra pasiskirstys tarp 10-15 laipsnių šilumos. Kitos savaitės orai bus panašūs. Prasidės lietingais, tačiau vietomis bus giedriau ir ten sulauks šalnų. Taip pat dienos metu vėjas kiek stiprės, o orai šils iki 11-16, kai kur 12-17 laipsnių šilumos.